Sveiki visi, jūs esate CryptoArt YouTube kanale ir šiandien noriu pasidalinti dar vieną strategiją, kuri padės jums užsidirbti papildomų pinigų. Nepamirškite paspausti like ir subscribe mygtuką bei parašyti savo mintys komentarę. Štai čia mes turime tokį grafiką ir čia aš esu prisidėjęs keletą indikatorių. Tai einame dabar į indikatorių skiltį, parašome štai taip ir bus štai šitas indikatorius. Ir kitas indikatorius vadinasi štai taip, tai jis yra antras nuo viršaus. Mes irgi jį paspaudžiame, prisidedame ir gauname štai tokį vaizdą. Prieš pradedant prekiauti, bet kokiu atveju jums reikės turėti kriptovaliutos biržos paskyrą, tai gali būti VEX arba Bybit, visas registracijų nuorodas jūs rasite šio video aprašyme, užsiregistruokite, pasimkite savo bonusus, taip pat galite atsiųsti savo UID mūsų administratoriui ir dar gausite bonusų nuo mūsų. Ir dabar noriu pakalbėti, kas čia yra ir kaip reikia imti signalus. Visų pirma, aš noriu parodyti, kaip reikia nustatyti trendą. Tai įsivaizduokime, kad kaina juda daugmaž štai taip ir mes čia akivaizdžiai matome didėjantį trendą. Tai mes galime nusibraižyti štai tokią trendo liniją. Čia tarkime turime kainą ir aš jums greitai parodysiu, kaip nustatyti trendą. Ir mes turime štai šitą bangą, turime štai šitą bangą ir matome, kad štai šita banga yra didesnė už prieš tai esančią. Ir lygiai tą patį mes turime iš apačios. Ir čia reiškia, kad mes turime didėjantį trendą. O dabar pažiūrėkime, kaip atrodo mažėjantis trendas. Tai jūs jau tikriausiai suprantate, kad tai yra visiškai atvirkštinis variantas. Tai dabar įsivaizduokime, kad kaina juda daugmaž štai taip ir mes turime štai tokį vaizdą. Ir mes lygiai taip pat galime nusibraižyti trendo linijas ir mes matome, kad čia trendas yra mažėjantis. Kaip tai mes matome, tai aišku, mes lyginame štai šitas bangas ir mes matome, kad kiekviena banga yra žemesnė už prieš tai esančią. Tiek viršutinės bangos, tiek apatinės bangos ir tai mums duoda suprasti, kad trendas yra mažėjantis. Tai visų pirma, kai jūs naudosite šitą strategiją, jūs turite suprasti, koks yra trendas ir kodėl aš šiek tiek jums papasakosiu vėliau. Taip pat dar noriu pasakyti, kad jūs turite mokėti nusibraižyti palaikymo ir pasipriešinimo linijas, tai jūs galite jas labai paprastai nusibraižyti. Dabar aš jums neaiškinsiu, koks levelis yra stiprus, tai jūs tai galite pasižiūrėti mūsų mini mokymuose, kurie yra visiškai nemokami, tai visas nuorodas rasite šio video apačioje. Taip pat noriu priminti, kad mes turime visą mokymo programą, kurioje jūs išmoksite viską apie prekybą, bus į psichologiją, kaip reikia žiūrėti į prekybą, kokie turėtų būti jūsų lūkesčiai ir gausite pilną strategiją, kuri veikia dabartinėje rinkoje. Kam bus aktualu sužinoti daugiau apie mūsų mokymo programą, tai visas nuorodas rasite šio video aprašyme. O dabar mes grįžkime prie mūsų strategijos ir pakalbėkime, kaip mes turime imti sandorius ir į ką mums reikia atkreipti dėmesį. Visų pirma, mes štai čia matome raudoną liniją ir čia matome žalią liniją. Ir apačioje mes turime štai tokį indikatorių ir čia jau matome, jis piešia divergence'us. Ką reiškia divergence'as, tai trumpai pasakysiu, čia yra trendo silpnumas ir tai rodo, kad trendas yra silpnas ir jis galimai gali keistis, ką mes ir matome grafike. Dar noriu paminėti vieną svarbų dalyką, tai štai čia mes turime štai tokį levelį, tai yra linija ir jo reikšmė yra 70. Ir mes turime lygiai tokią pat apatinę liniją ir jinai yra prie 30 reikšmės. Tai reiškia, jeigu indikatorius yra virš 70, tai reiškia šita moneta yra perpirkta, o jeigu yra žemiau nei 30, tai yra atvirkštinis variantas ir moneta yra perparduota. Tai yra oversold ir overbought zonas. Ir dabar trumpai noriu pasakyti, ką mes naudosime tas zonas. Jeigu mes matome, kad štai čia jau yra perpirkta zona, čia mes matome, kad jau artėjame link štai šitos raudonos linijos ir mes turime štai tokį divergence'ą, tai mums signalizuoja labai stiprų signalą, kad trendas gali keistis ir mes štai čia galime atsidaryti sandorį ir tikėtis kritimo. Kodėl aš prieš tai minėjau levelius, nes leveliai dar gali patvirtinti jūsų sprendimą. Tarkim, mes štai čia matome, kad čia yra šoninis judėjimas ir mes čia galime rasti kanalą. Tai nueikime į didesnį time frame, tai dabar aš naudoju 15 minučių, o įsijungime 1 valandos time frame. Ir mes pabandykime rasti, kur yra palaikymo ir pasipriešinimo levelį, kurie sudaro kanalą. Tai štai čia mes turime mūsų pasipriešinimo levelį ir dabar pasižiūrime, kur yra palaikymo levelis. Ir mes jį turime štai čia. Ir dabar vėl grįžkime į mažesnį time frame ir pabandykime rasti mūsų įėjimo taškus, kur mes galėtume užeiti ir atidaryti sandorį. Tai visų pirma, mes štai čia matome, kad kaina nuėjo šiek tiek aukščiau šitos raudonos linijos. Čia mes turime overbought zoną
pat ir turime labai gražų divergence'ą ir mes dar esame prie pasipriešinimo levelio ir tai yra trigubas signalas, kuris mums pasako, kad yra didesnė tikimybė, kad kaina eis link sekančio levelio, tai yra link palaikymo levelio. Ir tada mes matome čia labai panašią situaciją, kad kaina nuėjo prie levelio, čia turime mes signalą, tai yra divergence'as, kuris pasako, kad trende yra silpnumas ir mes galime štai čia žiūrėti sandorį ir čia gausi labai geras false breakas. Kas yra false breakai, dabar neaiškinsiu, nes tikrai užims labai daug laiko, bet apie tai aš kalbu mūsų mokymo programoje. Ten yra labai daug naudingos informacijos apie prekybą, kas yra prekyba, kaip reikia prekiauti, kokius įrankius naudoti ir galiausiai jūs išmoksite strategiją, kuri veikia dabartinėje rinkoje ir jūs galite prekiauti. Mes galime nueiti šiek tiek atgal ir pasižiūrėti, kokie signalai buvo. Tai visų pirma, mes matome, kad štai čia buvo signalas, buvo visai gražus divergence'as. Čia mes turėjome situaciją, kai moneta buvo netoli oversold zonos. Čia mes gavome divergence'ą ir mes esame labai arti štai šitos linijos, čia yra žalia linija ir tai yra signalas, kad mes galime ieškoti entry taško į long poziciją. Taip pat mes galėjome nusibražyti daugmaž štai čia levelį ir mes matome, kad čia dar yra vienas patvirtinimas atidaryti sandorį ir tikėtis tolimesnio augimo. Štai čia mes matome situaciją, kai yra signalas į short poziciją ir mes matome, kad kaina yra labai arti ir šiek tiek aukščiau buvo nei šita raudona linija. Čia mes turime divergence'ą ir moneta yra netoli overbought zonos ir mes lygiai taip pat čia galime ieškoti kažkokios zonos arba pasipriešinimo levelio ir tai patvirtins, kad mes galime ieškoti short pozicijos ir bandyti ją atsidaryti ir mes matome, kad puikiai būtume užsidirbę papildomai pinigų. Ką dar noriu paminėti, aš dabar rodau pavyzdį 15 minučių grafike, bet jeigu jūs nuspręsite prekiauti 1 valandos, 4 valandų arba 5 minučių, galimai net ir minutės, tai jūs turite suprasti tokį dalyką, kuo yra aukštesnis time frame'as, tuo yra stipresnis signalas ir jūsų lūkesčiai turi būti atitinkami. Tai yra, jeigu jūs matėte signalą daily grafike, jūs galite tikėtis pagauti didesnį kainos judėjimą, bet jeigu jūs žiūrite 5 minučių grafiką, tai aišku, jūsų lūkesčiai turėtų būti žymiai mažesni. Dabar nueikime į kitas monetas ir įsijungime šiek tiek didesnį time frame'ą ir pažiūrėkime, ką mes štai čia matome. Mes matome, kad šitoj vietoj buvo irgi labai gražus signalas. Štai čia matome, kad kaina buvo šiek tiek žemiau nei šita žalia linija ir štai čia mes matome, kad yra labai gražus divergence'as ir kaina yra prie oversold zonos ir matome augimą. Čia yra 4 valandų time frame'as ir mes jau būtume turėję apie 10% pelno. Tai čia yra grynas kainos judėjimas. Jeigu jūs aišku naudojate leverage, tai jūs dar turėtume šiek tiek daugiau. Jeigu jūs nuspręsite naudoti 5 minučių arba 15 minučių time frame'ą, tai jūs galite drąsiai imti 10 arba 20x leverage, bet jūs turite kontroliuoti savo maržą. Ir ką aš noriu pasakyti, kad jūs turite prekiauti 3:1 santykių. Tai reiškia, kad jeigu jūs atsidarote poziciją su $100 ir norite rizikuoti tik $20, tai jūsų take profitas turi būti mažiausiai $60. Tai yra 3 kartus daugiau. Jeigu jūs rizikuojate $10, tai atitinkamai jūsų take profitas turėtų būti $30. Čia yra paprasta taisyklė iš rizikos valdymo ir jeigu jūs ją laikysitės, tai jūs galėsite prekiauti ir turėti pelną ilgojo laikotarpiu. Pažiūrėkime, kas buvo prieš tai. Tai irgi mes matome štai čia labai gražų divergence'ą, jis yra štai čia ir mes patys akivaizdžiai jį matome. Čia kaina yra jau aukščiau nei raudona linija, yra kaina overbought zona ir tai yra tikrai labai stiprus signalas ir lygiai taip pat mes galėtume kažkur štai čia pasižiūrėti, kur yra pasipriešinimo levelis ir tai dar patvirtintų, kad mūsų sprendimas yra geras ir mes galime ieškoti short pozicijos. Ir štai čia galime pasižiūrėti, koks buvo kainos judėjimas. Tai čia turėtų būti pakankamai daug, nes čia yra 4 valandų time frame'as ir mes matome, kad buvo maždaug apie 30%. Galimai gali jums kilti klausimas, kur turėtų būti jūsų take profitas. Tai visų pirma, jūs galite naudotis tą taisyklę 3:1 santykių arba jeigu tarkim jūs štai čia kažkur atsidarėte short poziciją,
poziciją, arba jūs matote, kad kažkur štai čia yra palaikymo levelis, tai jūs galite drąsiai laikyti jūsų poziciją iki palaikymo levelio ir pasiimti štai čia profitą. Galime dar pasižiūrėti, kas buvo prieš tai, tai štai čia mes irgi matome labai gerą sandorį ir štai čia buvo kaina šiek tiek aukščiau nei šita raudona linija. Čia mes matome net du divergence'us, galimai kažkur mes dar čia galėtume rasti kažkokį pasipriešinimo levelį, jeigu jis yra, tai puikiai patvirtina mūsų sprendimą ir mes galime drąsiai ieškoti short pozicijos. Nueikime dabar į kitą grafiką ir pasižiūrėkime, ką mes matome štai čia. Tai štai čia mes vėl matome, kad kaina nuėjo šiek tiek žemiau šitos žalios linijos ir čia mes matome labai gražų signalą, tai yra divergence ir matome, kad jis jau puikiai veikia ir yra maždaug apie 10% kainos judėjimo nuo jūsų įėjimo taško. Tai vėlgi noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad štai čia kaina yra oversold zona ir tai yra tikrai geras signalas. Ir galimai mes štai čia kažkur galėtume dar pasižiūrėti kažkokią palaikymo zoną. Prieš tai mes matome, kad nebuvo labai daug kažkokių signalų, tai buvo tik štai čia, bet jeigu mes įsijungtume 1 valandos arba 15 minučių time frame, tai manau tikrai jų čia atsirastų. Dabar pažiūrėkime kitą pavyzdį ir štai čia mes matome, kad buvo labai gražus divergence'as ir štai čia mes galėtume kažkur rasti palaikymo zoną, kuri patvirtintų mūsų sprendimą. Štai čia mes matome dar vieną labai gerą pavyzdį, tai matome, kad čia yra ryškiai kaina overbought zona, čia matome, kad kaina išėjo už raudonos linijos, galimai mes kažkur turėtume levelį, bet matome, kad čia buvo all time high'us ir mes štai čia tikrai galėtume bandyti imti sandorį ir galėtume kažkur štai šitoj zonoj ieškoti palaikymo levelio ir tikėtis, kad kaina nueis būtent iki šitos zonos ir užsidaryti savo sandorį. Ir tai maždaug sudaro apie 15-20% gryno kainos judėjimo. Tai yra, kuo didesnis time frame'as, tuo jūsų lūkesčiai gali būti didesni. Jeigu jūs prekiausite, tarkim, 5 minučių time frame'ų, tai jūs tikrai negalite tikėtis iš vieno sandorio pasiimti 20%. Dar noriu pasakyti vieną pastebėjimą. Mes video pradžioje kalbėjome apie trendus ir ką noriu pasakyti, kaip reikia šitą indikatorių naudoti. Jeigu jūs matote, kad trendas yra ryškiai mažėjantis arba didėjantis, tai jūs turite ignoruoti štai tokius signalus kaip čia, arba jūs galite nueiti į mažesnį time frame ir turėti atitinkamus lūkesčius. Geriausia žiūrėti didesnėme time frame, koks yra trendas ir bandyti atsidaryti sandorį pagal trendą. Tai yra, jeigu jūs prekiaujate pagal 4 valandų time frame, tai jūs nueikite į 1 dienos time frame ir pabandykite pažiūrėti, koks ten yra trendas. Taip pat galioja, jeigu jūs prekiaujate pagal 15 minučių time frame, tai nueikite bent jau į 1 valandos time frame ir pažiūrėkite, koks ten yra trendas. Tiesiog bandykite suprasti, koks yra trendas, jums tiesiog bus paprasčiau imti sandorius ir turėsite tikrai geresnius impulsus į jūsų pusę. Tai čia tiesiog yra toks patarimas ir aš bet kokiu atveju rekomenduoju įsitestuoti šitą strategiją, bet jinai tikrai veikia ir jūs patys matote, kaip puikiai galima imti sandorius ir užsidirbti papildomai pinigų naudodami šitą strategiją. Pažiūrėkime greitai dar vieną pavyzdį. Tai čia yra 4 valandų time frame'as ir mes matome, kad turime tikrai pakankamai mažai signalų, bet štai čia yra labai gražus signalas ir mes turime tai čia. Čia yra divergence'as ir mes čia galime kažkur rasti tikrai pasipriešinimo levelį ir tai dar patvirtina, kad mes turime ieškoti sandorį į short poziciją. Ir mes matome, kad tikrai buvo labai geras dropas ir kai čia yra 4 valandų time frame'as, tai mes galime tikėtis didesnio kainos judėjimo. Ir mes galėtume pasižiūrėti, kur yra palaikymo levelis, iki kur mes galime tikėtis laikyti savo poziciją. Tai arba štai čia, arba galėtume pasižiūrėti dar šiek tiek atgal ir tikrai būtų kažkur štai čia levelis. Aš dabar nežiūriu, ar jis yra tikrai stiprus, bet čia yra maždaug kur yra stiprus levelis, nes ten kaina gali skirti šiek tiek ir mes matome štai šitoj vietoj, kad buvo labai gražus signalas. Tai visų pirma mes galime ir daugmaž pasižymėti štai čia pasipriešinimo levelį. Mes turime divergence'ą, matome, kad kaina jau yra šiek tiek aukščiau nei raudona linija ir čia tikrai yra labai gera vieta, kur mes galime pasižiūrėti short poziciją ir tikėtis, kad mes pagausime daugmaž apie 15% gryno judėjimo. Tai čia kaip ir viskas paprasta. Toliau mes matome, štai čia buvo labai gražus divergence'as ir štai čia mes matome, kad kaina buvo labai arti žalios linijos ir mes galime matyti, kad čia tikrai yra levelis, čia yra palaikymo levelis
indėlis ir tai patvirtina mūsų sprendimą ir mes štai čia galime atsidaryti sandorį. Tai aš manau, jūs pačią esmę supratote, daugiau pavyzdžių nerodysiu, bet dar noriu trumpai parodyti, kur jūs galite ieškoti kriptovaliutos, kurias jūs norite prekiauti. Tai visų pirma, jūs galite tai daryti arba VEX kriptovaliutų biržą, arba Bybit, arba jūs galite atsidaryti CoinMarketCap'ą. Štai čia yra CoinMarketCap'as ir tarkim jūs pasirinkote, kad jūs norite prekiauti ir pasirinkti iš sąrašo top 100 ir jūs tarkim norite rasti tą monetą, kuri nukrito per paskutinę parą daugiausiai, tai štai čia mes matome 24 valandas, paspaudžiam, tai dabar mes matome visas monetas, kurios per paskutinę parą pakilo daugiausiai. Jeigu dar kartą paspausime, tai matysime atvirkštinį variantą ir taip pat galite daryti arba su 1 valanda, arba su savaitė. Ir čia tikrai yra labai viskas paprasta, tai tiesiog susirandate monetą, kurią norite prekiauti, nuėjate į TradingView, pasižiūrite, kur yra signalas, pasižiūrite, koks yra jūsų įėjimo taškas, bandote susirasti levelį, jeigu jūs turite įėjimo tašką, tai bandote atsidaryti poziciją, o jeigu nėra jokio įėjimo taško, tai grįžtate ir vėl bandote ieškoti naujos kriptovaliutos, kurią jūs norite prekiauti. Aš manau, jūs pačią esmę supratote, jeigu turėsite klausimų, tai galite klausti komentaruose, taip pat rašykite savo mintis, bandykite, testuokite ir pradžiai jūs galite mesti mažesnę maržą į sandorį, kad prasitestuoti, arba galite įsijungti demo sąskaitą ir bandyti prekiauti ten. Taip pat jūs galite šiek tiek pasikeisti nustatymus pagal save, galimai jums kažkaip veiks geriau, bet aš jums parodžiau pačią esmę, tai naudokite šitą strategiją ir bandykite užsidirbti kuo daugiau pinigų. Taip pat visus noriu pakviesti į mūsų uždarą bendruomenę, ten mes bendravome, dalinamės mintimis, prekiavame ir stengiamės kuo daugiau užsidirbti pinigų iš kriptovaliutos rinkos. Iki greito.